įvirinta, va tenais kažkas tai yra. Gali būt, suprantate. Tai čia va, čia sodyba buvus anksčiau, ar kaip čia? Ne? Pasistatėmės. O tai iš kur čia jie atvažiavo šitie ratai? Iš Kauno. Iš Kauno. Iš Garliavos. Supratau. Supranti. Sakė, kad čia sakė, ar patrankos, ar kokios, žinai, sako. Ne, čia pusiau vikšrinio sunkvežimio. Aš žinau net kaip jisai atrodė toksai, su dviem ratais ir su tokiais miksas toksai. Tokia keista istorija. Kur čia kas važiavo? Kaune, reiškia Garliavoje, Rutkauskas toksai gyveno. Jisai buvo, nu ne kalvis, žinai, toks dailydė, ten nagingas meistras. Žodžiu. Va, nu ir jisai ten tokių ir senovinių įrankių, pasi visokių viskas. Va, ir jisai supranti, palauk. O kaip dabar ne Rutkauskas, kitaip pavardė. Va, žodžiu, jo žmona mirė gal prieš 5, 6, prieš 10 metų. Tokiam amžiui, kad beveik 92 gal metai buvo jie. Va, jie Garliavoje tenais gyvena. Ir žinai, turėjo daržą, sodą, viską, jie ten ką užsaugindavo, kažką tai pasidarydavo. Jisai, va, matai, važiuodavo į turgų su jo prekiaut, su to vežimu. Į turgų prekiaut. Reiškia, ką užaugindavo, veždavo čia. Čia, va, supranti, pasiklodavo, įturiu kokias lentas ar ką. Jo. Ir va, matai, čia va toksai va būdavo, kad nekristų prekės. Jo, čia, kad nekristų tie burtai. Taip. O tai kaip ten su tuo karu? O su to karu, supranti, aš nežinau, kaip jis, ar pavogė, ar kur jis įgavo tos ratus, žinai, nu, va, matai, žmogus įbringęs pritaisė ir viską padarė, pasidarė. Tai žinojau, aš man sakė, kad sakė, čia nuo kažkokios karinės technikos tie ratai yra. Va, bet, nu, man, supranti, nu, ratai. Pasakė, kad patrankos. Man kažkokios, nu, žinai, moteriškė, nu, tai jo. 95 metų. Bet, nu, nepamelavo. Nu. Gerai, žodžiu. O gal jį reikia palikti kaip karutį? Taip, žinai, va, prie tankų ūkio. Aš ir galvoju, galbūt, žinok. Nu. Ta rankena, supranti, viską gali tenais ir turėtis. Nu, prireiks ir neardyk, supranti. Jo. Va, žinosi, kad turi. Taip. Ratus, žinai. Čia rankena aš gražiai varžtelius. Nu. Nu. Va, žinosi, kad turi viską, pasidarysi čia. Ar supranti, ar... Pas mane gėlės gražiai augo, pas mane gražiai atrodė viską. Stovėjo ten gėlynė, žinai. Aišku. Ir viską. Gerai, lankstau. Čia Šarūnas pamatė, žinai. Grįžau į žiemą su šitų karučių įdomiu. Ir šiandien ne apie tigrą, ne apie panterą, ne apie humelį, ir kitus našarną. Šiandien apie mulą, apie sunkvežimį, pusiau vikšrinį, teisingiau apie važiuoklę, kuri buvo universali ant Fordų, Opelių ir kitų sunkvežimių, Mercedesų. Tai va, parvežiau iš miško šitą karutį. Visą gyvenimą išliko šiek tiek kokybiškų vokiškų dažų. Žodžiu, dažniausiai pasitaiko šitokie ratai, bet kartais ir retesnis variantas su 6 išpikiais. Va, matosi, matmenys tikrai vienodi. Ir naudojo Panzerkampfwagen 2 vikšrus, vokiško lengvojo tankelio vikšrus. Tai gal dėl to tų vikšrų nemažai pasitaiko, būtent dėl maulterio. Tai maulterio aišku nebus čia, ko gero šitam kieme, nors ką gali žinot, bet
važiuoklė. Tegul stovi ta važiuoklė tinginys, irgi lietuviškas parkeliavęs. Dabar aš jo neparodysiu. Iš Latvijos parsivežiau prieš porą metų svirtis važiuoklės. Nu taip, jeigu ne pantera šiandien renkasi, tai tigras, jeigu ne tigras, tai mulas. Ir dėl to nenuobodu. Kiekvieną dieną kažkur judam į priekį.